Šiandien darysime kabę. Dar kartais apkaba vadinama, bet šiaip jinai yra vadinama kabė. Kabė naudojama yra statyboje. Tai yra toks strypas, kurio abudu galai yra užlenkti ir nusmailinti. Jisai naudojamas senojam sutvirtinti, jisai naudojamas medžio apdirbime. Žodžiu, visur, kur yra stambus medienos masyvai, ten jisai yra naudojamas statybose ar dailinimo darbuose. Jisai gaminamas yra įvairiai, bet mes šiuo atveju gaminsim iš 14 kvadratinio strypo. Galus nutempsim, užlenksim ir bus pagamintas gaminys. Medžiaga yra geležis, jinai yra minkšta, ją galima, jeigu jinai sulinksta, pasitiesinti, nes jeigu daryti iš plieno, ganėtinai sunku ir gali nulūžti. Taip, naudosiu replės, plaktukus, priekalą, žaizdrą. Kabės būna, skiriasi tik tai jų ilgiai. Įkalamos dalis maždaug būna panašios, bet pats lėmotas, ilgoji dalis, jinai skiriasi. Gali būti ilgesnė, gali būti trumpesnė, priklausomai kokio reikia. Kabę darysim iš strypo galą nusmailinsim, taip kaip kad vinį, kaip smaigą, nusmailinsim. Kitą galą taip pat paimsim, įkaitinsim, nusmailinsim kvadratiškai ir paskui juos vieną ir kitą užlenksim 90 laipsnių kampu. Kitaip sakant, įsigaus U raidė tokia, stačiais kampais. Kabę galima naudoti laikinom konstrukcijom sutvirtinti, galima naudoti avariniai situacijai gelbint, jeigu bėga kokie nors rąstai senoji. Galima naudoti tašybos darbam miške, netgi vienas su kitu sudedant rąstus, kaip kad ožį pasidarant laikiną. Tai universalus yra įrankis. Kabę pasigaminti yra ganėtinai lengva, reikia tik turėti medžiagos ir kaip pakaitinti. Ir ant ko, aišku, kalt. Jeigu mokame pasigaminti vinį, tai mokėsime ir pasigaminti kabę, nes tai yra truputį lengvesnis įrankis, kuriam nereikia papildomų įrankių gamybai. Užtenka tai, ką galima įsigyti, sakykime, ūkinių prekių parduotuvėje. Štai yra medžiaga, 14 strypas. Mes jį naudosim kabės gamybai. Tai pradžiai įkaitinsim vieną galą, jį nutempsim. Įkaitinsim tada kitą galą, jį nutempsim. Tada tos nutemptus galus pakaitinsim, užlenksim vieną, užlenksim kitą ir bus pagaminta kabė. Štai vienas galas nukaltas. Dabar aš jį čia pakaitinsiu ir užlenksiu. Dedu ant priekalo kampo ir užlenkinėju. Maždaug per 4 pirštus tokį atstumą. Kad neatsilenktų jinai lengvai, nes jinai dabar čia pusapvalė, aš čia truputį paplosiu ir padarysiu tokią standumo briauną. Štai vienas kabės galas yra padarytas, dabar kaitinsiu kitą galą. Lygiai taip pat nutempinėsiu, užlenksiu ir bus pabaigtas gaminys. Traukiu vėl gaminį, kitas galas jau įkaitęs, jį smailinu. Taip, nutemptas, nusmailintas galas, dabar kaitinu šitoj vietoj, vėl kaip ana
užlenkiu ir viskas, ir pabaigtas gaminys. Vėl atmatuoju maždaug per 4 pirštus ir lenkiu. Taip, sulenkiau, kad jisai neatlinktų, standumo briauną iškalsiu. Štai yra pabaigta. Tai prašom, tie, kas dirba su medžiu, tie, kas nori išmokti kalvystės, kabės pasigaminti yra nesudėtinga ir tai bus naudinga medžio darbuose ar statybose.